Šiandien varom į Palangą. Aš vėl su didelė kamera. Ir senovinė. Kas čia? O, javutė. Va, transportas, Vilnius, Kaunas, Palanga. Pertraukiame reguliarią programą, kad supažindinti jūsų ryšio stiprumo žemėlapio. Važiuojate į stovyklą ar sodybą, o gal į kokį paplūdimį. Įdomu, ar ten bus geras ryšys, ar galėsi iš ten daryti laivą. Tai tiesiog nueini į pildik.lt ir ten rasi ryšio stiprumo žemėlapį, kuriame pagal lokaciją galėsi matyti, kokio stiprumo ryšys ten fiksuojamas. Let's go. Ir va vairuotojas. Su šuniuku. Čia mano draugas Artūras iš Klaipėdos. Jis pardavinėjo žuvį. Dabar kaip tik ir važiuosim parduot žuvies. Šnicelis. Jo vardas Šnicelis. Ne, Donatello. Taip, 18 kart 6 kilogramai plus menkas, taip, paimsim 120 dolų. Deal is completed. My money done, jiggle jiggle. Default. Tas markės vyksta tik Kaune. Adomai, sveikas. O, tas mažas mašina. Oho, ta didelė kamera. Tavas. Žiūrėt, kaip apkiptas tas šuniukas juokingai. Palanginis kompleksas, dešrainis, nu tik kavos trūksta, bet aš negeriu kavos, tai... Na, jums dešraino. Čia hotdogas, čia medium hotdogas. Teisingas, teisingas garsas. Atvarėm į Klaipėdą. Artūras man davė vairuoti savo mašiną dabar. Čia tas penktas žigulis įdomiai atrodo, ne? Kas jis dabar pasiėmė kitą iš serviso, iš kur čia, iš plovyklos. Va ten, va, matome. Šuniukas mašiną nusipirko. Šuniuką čia? Jo, sakė, testui duos prasivažiuoti. Supratau. Dabar važiuojam, pasidėsim tą džipą, imsim kabrioletą, pasivažinėt su kabrioletu. Aišku, gaila, kad oras ne kabrioletiškas. Bet manau, kad čia didelės problemos tas nesukels. Jūs pažiūrėkit, čia mes atvažiavom, čia dar vienas stovi. Raudonas GT3. Biškiu, apdulkėjas, matau, nelabai naudojamas. Crazy. Oh my god. Tas geltonas. Ekstonis zaiko. Čia man baisu bus važiuot. Jau čia reikia, žinok, pasislinkti biškį į priekį. Dar taip nepatogiai gale nesėdėjau. Nes man visur būna patogu. Bet čia tu jau nepatogu čianai. Ir dar aš esu lauke realiai. Aš esu aukščiau atrodo negu tas stiklas. Aš prisistumiau į priekį, Max. Tik tu savo, aš netelpu. Bet man čia baisu važiuoti, nes mano galva visiškai išsikišus. Ekonomiškai. Tai jau kuro trūksta. Stogas susidaro. Pajūriškas maistas. Fish and chips. Salos and krevets. Baisu. Skaudus kuro pilimas. Kiek kaina? 2188. Važiuojam kur nors kitur. Adomas išėjo. O, Viktorai. Labas. Sveikas. Sveikas, gali uždaryti šitos. Atvarėm į Palangą. Deivis, skeiteris. O čia skeiterių kamera. Kickflipa. Jo. Ali? Ne. Yes.
Kievo. Naikas ant dadyto, 3 spalvos pėdės. Pamirsėk šitą komą. Tai kam galite žmogui? Nu tai kad pristabdytų, kad nemastytų. Čia prevencinė priemonė, pamirsėk. Pamirsėk? Atvarėm į Wake Parką pažiūrėti veikinimo turnyro. Bele ką, bičiukai, flipinasi? Bele kaip? Šiandien buvo tipo tas burgeriai, tai žinok, žiūrį skanas. Aš filmuoju dabar biškai tyliai, pabūkit. Nekalbėk. Cash money. Money cash. Auksinis jaunimas sugeba atsikelti labai anksti. Žiauriai skaniai kvepia. Žiauriai skaniai. Labai skaniai kvepia. Aš toks naujo fashion trendą atradęs. Tie 3D akiniai, kur būdavo anksčiau prie teliko, toks trendas. Reikia visiems mūtų. Jau ko nemėgstu, tai daug aš lempi. Gerai. Yeah.